she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. We were young, we were wrong, we were fine all along. If there's somebody calling me on, you get to where you wanna go, and you know the things you wanna know. You're smiling when you said what you wanna say, and you know the way you wanna play. Sau nulis. Ačiū. Klausim. Wow. Gera klausytis iš tiesų. Aš tai dar noriu, iš tikrųjų taip išsidėjau. Tenka būti ir skaičiavau, galvoju, man tai jeigu tu net ir dabar ir jį pasodintum į pirmą vietą, aš galvoju, kas čia pas mus gautus, kad Sidas, bet kokiu atveju dabar ir visus sodindamas, Sidas eina į kitą etapą. Tai aš noriu už tave, Sidai, pasidžiaugti. Mes tikrai su tavimi pasimatysime. Kitame etape tavęs laukia tai labai rimtos kryžminės kovos, tai kad ruoškitės tam, nu o ką, dabar perinam prie tavęs. Benai. Man Orestas toksai buvo klaustukas šiek tiek. Pasakysiu atvirai, pasirodė praeituose etapuose šiek tiek defaultinis gal, bet šiandien kažkaip aš išgirdau jį. Aš supratau, kad tu žiauriai, tavo žiauriai plačios galimybės yra. Tas vidurinis balsas, falsetas tada atsirado. Na, žiauriai patiko ta vieta, kur šiek tiek gerklės daugiau atsirado, kai atsiverė pilnai burna. Fliamo, tu šiaip krūtas bišas esi. Ačiū labai. Tai labai, labai, aš manau, kad čia tavo geriausias pasirodymas tikrai buvo. Kietai, girdėti iš kieto bičio, kad tu esi kietas, aš manau, ne? Jo. Ok, Justinai, what do you think? Visai nepatiko. Ach, tu gudruoli. Tai gal nepatiko man, Justinai, aš manau, aš nežinau, ką tu jame girdi. Tau nepatiko. Justinai, klausyk, gal man tu reikėtų jį tiesiog išmesti iš karto iš komandos? Išjungi mikrofoną jo. Aš manau, iš karto jo. Metą Orestą iš komandos. Iš karto. Ir palauk, Orestai. Biškį dar palauk, bet. Palauk, biškį to mygtuką dar paspausim. Tragiškas. Tai gal nieko nelaukdami taip ir padaro. Mantai, ar tu norėtum išmesti Orestą iš savo orkestro? Pasvajokit. Mhm, gerai, tai dar paklausykim Monikos, Justina, ar Monikos, ne, viskas gerai, važiuojam. Gerai. Sėkla pasėta. The bomb has been planted, kaip sako. Monika Liu. Žinai, man tai pavydžiu ir nepavydžiu to vienu metu, nes pas tave yra daug gerų atlikėjų. Tai ir jūs suprantat, kaip man sunku yra šiandien. Kur jūsų palaikymas, kur prašiau? Bet irgi, žmogui bandai padėti ir jisai vis tiek neima pagalbos. Neabejotinai, Orestas. Bandau padėti, jisai nepriema. Tu tikras draugas. Ir sverkia visai ten. Žinai, čia kaip ir nu, viso lietuviškas brožas. Nei sau, nei kitam. Iš. Liu, pertraukiam, atsiprašau. Jeigu būtų daina, kuri turi nusakyti Manto komanda, tai būtų šita daina, tikrai. Čia yra visiškai Manto stiliaus daina, kad yra įvairios ir plačios galimybės, tai yra faktas, dėl to neabejotinai turi sėdėti tenais dabar Orestas. Tikrai taip. Tikrai taip. Bet jeigu jisai sės ten, Krisieva, negailam? Aš manau, kad
Šiam etape Orestas. Mums visų gaila. Mantai, viskas tavo rankose ir priklauso tik tai tavo sprendimų dėka. Kaip viskas keisis tavo komandoje? Klausom tavęs. Gerai, aš pasakysiu taip. Aš kalbėsiu šį kartą ne apie Orestą, aš pakalbėsiu apie Jėvą. Apie Jėvą noriu pasakyti tokį dalyką. Tokio energinio užtaiso mes šitam Lietuvos balse neturėjome. Ir abejoju, ar turėjome dar kelis balsus atgal. Jėvutė, aš norėčiau, kad... Man irgi taip norisi sakyti. Aš tiesiog pagalvoju apie sekančius etapus, kas manęs laukia. Ir aš pamaniau, kad... Žinai, kaip tu netgi pati pirmoj laidoje esi sakiusi man, kad... Žinai, kaip repas yra... Bet labai tokiam siaurame žandre. Ir man atrodo, kad šiandien... Po tiek pasirodymų, sekančiame etape kartotųsi dalykai. Ir nebebūtų taip šviežia. Nes repo muzika, jinai pakankamai yra žanriškai... Atsargiai. Mantai, mes Žemaitijoje tokius turėdom repo. Zū. Nu, man taip atrodo, Jėvutė, kad... Šiek tiek norisi man Orestą pasodinti į... į trečią vietą. Orestai, sveikinam tave. Tu esi Manto komandoje ir tau atitenka trečioji vieta. Puikus pasirodymas. Iš vis mano visi pasirodymai puikus yra. Ir kas gali paneigti, kad jis įvertas žemesnės vietos negu dabar. Julija slenkasi į ketvirtą ir pas mane čia ateina Jėvutė. Visai netrukus sužinosim, ar mes su ją atsisveikinsim ar ne. Jėva, užtrukai truputėlį pasidėti, pasidžiaugiai komandą, buvai komandos dalimi vis dar, bet ten tik keturios vietos. Deja, su tavimi tikėtina, kad reikės atsisveikinti. Duoda mokytojams 10 sekundžių, Benas ir Justinas Jarutis dar galėtų išgelbėti tave ir pagrobti į savo komandą. Ar įvyks vagystė? Skaičiuojam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, viskas. Deja, mes turim su taim atsisveikinti. Ačiū Jėvai. Pablogit karščiau. Apsikad... Ar norėtum gitart dar keli žodžius? Prašau. Tai... Labai ačiū. Labai aš džiaugiuosi būdama pas Manto komandoj šitam super aštuonete, kuris labai margas, įvairus ir labai stiprus. Tai man didelė garbė iš viso, kad aš iki tiek nuėjau. Ir... Išsinešu labai daug, tai ačiū visam Lietuvos balso personalui, ačiū visiems mokytojams, ačiū Mantai. Ačiū tau, Jėvutė, ačiū, kad papuošei ir buvai tokia spalvinga. Išlydėkim ją aplodismentais. Labas, prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.